Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ką malonu buvo, pirmas varžybos, kuriuose tikrai vyrai atidavė ir darė, ką norėjom. Laimėjom visus 4 ketvirčius, kas ir buvo reikalavimas, ir gavo visi pasižaist. Užbaigėm visą rezervinės rinktinės ciklą, 3 pergalėm, tai malonu. Žaidėjas, Deividas ir Vytis, tavo komentarai. Visų pirma, ačiū ir treneriam, ir komandai, ir visiems, kas padėjo, kas dalyvavo, ir žiūrovom, aišku, kas atėjo. O rungtynės, tai matėt, visi mėgavos krepšinių. Treneriai davė užduotį greitai žaisti, ką ir darėm. Pasitaisė, manau, po pietų rungtynių ir trečiam kelinį nesugriuvom. Buvo sunkiu atkarpu, aišku, bet nesustojom, važiavom toliau ir džiaugiamės pergalę. Pereinant prie klausimų, gal tada treneri visoms labiausiai rūpima naujieną. Kas yra tie žaidėjai, kurie keliauja toliau su pagrindinė rinktinė treneris? Taip, ciklas baigtas, yra 3 žaidėjai. Kaip žinot, Maldūnas jau išvažiavo anksčiau. Dovydas Giedraitis, Matas Jogėla ir Deividas Sirvydis prisijungia prie pagrindinės rinktinės stovyklos, pradedant nuo rytojus. Tai 3. Veikinimai Deividui. Dėkui. Tai ką, kolegos, prašom, klausimai. Tai klausimas treneriui, gal tada apriepti visą šitą rezervinės rinktinės ciklą, kaip manot, ką jisai davė žaidėjams, ką jums galbūt asmeniškai davė, ir ar jisai yra naudingas visas šitas rezervinės rinktinės susibūrimas? Labai išsiplėtęs toks klausimas, bet sakysiu taip, labai naudingas mano atžiūrėtų pasižiūrėti, kaip viena tai yra dabar vasarom pasibaigų sezonui žaidėjai jauni, visi ieško kažkur išvažiuoti į užsienį ar Ispaniją ar į Ameriką, kažkur sportuoti ten ieškoti. Manau, kad šita programa rezervinės rinktinės tai duoda tiem žaidėjams tai daryti Lietuvoje, kur nereikia niekur važiuoti, kur yra sukurtos tikrai geros sąlygos. Su gerais žaidėjais, gerais treneriais, gerom sąlygom ir varžybom. Kita tai yra pačių žaidėjų, kurie yra to, sakykime, ant ribos rinktinės, dar pasibaigė jau U20, ta tokia riba, kurie lygtai žiūrim, lygtai nežiūrim, bet visų neprikviesi į rinktinę, yra idealiai atvažiuoti, pasportuoti, visi mato, dirba su rinktinės treneriais bendrauja, mato ir rinktinę, ir žmonėm įdomu sužaisti varžybas, tai bet kuriuo atveju tai yra labai naudinga ir žaidėjams, asmeniškai man irgi taip pat, padirbti su žaidėjais, kažkuriais aš esu buvęs pažįstamas nuo Žalgirio laikų, kai su kažkuriais mažiau, man suteikia tą galimybę susipažinti su jaunimu, kuris eis toliau ir į rinktinę, nori iš tos rezervinės išplėstinio sąrašo į pagrindinį, taip kad abipusis, man atrodo, abipusė nauda. Kalbant apie tos 3 žaidėjus, Jogėlą, Sirvydį ir Giedraitį, kaip vertinant jų galimybes toliau skintis tą kelią į pasaulio čempionatą? Čia gal būtų klausimas vyr treneriui, vyr rinktinės. Visi turi visus šansus, man atrodo. Čia niekam nėra užskirstas kelias kažkur kažką daryt. Man atrodo, atvažiuojant į treniruočių stovyklas, kaip tu žaisi, kaip atsinešimas į darbą, kaip tu treniruosiasi, vis tiek matom, kad vasara nebuvo tokia, kur suvažiavo visi, taip kad galimybės ir tie šansai yra visi. Treneris Maksvytis užsiminė, kad ir jūs jungsitės prie pagrindinės rinktinės, koks bus jūsų vaidmuo ir ar vyksite į pasaulio čempionatą? Taip, aš prisijungsiu prie pagrindinės rinktinės, būsiu per visą pasiruošimo ciklą iki išvažiavimo į pasaulio čempionatą. Ir išvažiavus rinktinį į pasaulio čempionatą, judėsiu atgal į Jungtinės Amerikos valstijas, laukia manęs ten jau darbai. Kalbant apie kitus, pavyzdžiui, metus, šiemet gavo tą patirtį, ar nesinorėtų iki galo eiti su rinktinė ir olimpinės žaidynės, tarkim, kaip treneriui? Tai jeigu iš savo naudiškos pusės, tai aišku, kad norėtus, bet visi žmonės atvažiuoja su tikslais, visi dirba, nėra, kad kažkas atvažiavo ir dabar dėl vieno žmogaus atvažiavusio, kad pasikeis kažkokį rinktinės trenerių štabas ar kažkaip. Mes turim, aišku, visi turim kažkokius norus ir tikslus, bet žinai, nematau to reikalo kažką keisti, aišku, kad norėčiau.
O kaip bus kitais metais, tai pažiūrės. O sparsai išleistų ramiai, netrukdytų jam čia jūsų darbas rinktinėje? Nu, jeigu kažkiek žinai apie tą trenerį, kuris yra pagrindinis ten, tai žinai, kad tikrai nebus jokių trukdymų. Minėjo tos tris žaidėjus, kurie pateko į kandidatų pagrindinės rinktinės sąrašą. O kas buvo arčiausiai, ką galbūt irgi rekomendavote dar Maksvyčiui, bet liko už to brūkšnio, pavyzdžiui, Beliauskas labai gerai tiek šiandien sužaidė, tiek prieš tai rungtynės? Žinot, sąrašus, matė sąrašus, man atrodo, didžiausios spragos ir buvo ten ketvirtų numerių, ne, tų antrų, trečių jau rinktiniai tikrai yra. Ir taip, Laurynas sužaidė labai gerą, tą ciklą turėjo pasiruošimo ir tikrai tikiuosi, kad jam visą šitą pasiruošimo ciklas, tos dvi savaitės ir tos varžybos padės vasarą ieškant komandos ir linkiu jam jokios sėkmės. Bet sąrašai yra tokie kokie, reikia užpildyti tas spragas komandose, kurių yra. Deividai, pačiam kaip metikui, kaip snaiperiui, kiek svarbus tas pusės metro skirtumas nuo Amerikos krepšinio NBA lygoje ir G lygoje, žinoma, kad tritaškis yra toliau čia arčiau, vis tiek pats metikai kaip automatas jau tas tritaškius, ar reikia laiko vėl grįžti prie europinės aikštelės ir kiek tai galbūt trikdo taiklumą tau? Nesakyčiau, kad labai kažkas yra didelis skirtumas bent jau man, bet faktas reikia kažkiek apsiprasti. Ypač per rungtynės, vis tiek metimas šiek tiek gaunas skirtingas, bet aš ten nuo tos linijos beveik nemetu, vis tiek automatiškai gaunasi tolimesni šiek tiek metimai, bet nematau problemos. Pats turbūt supranti, kad vyrų rinktinėje kandidatų iš pradžių sudėtyje neturėsi tiek daug progų turbūt atakuoti, kiek čia ir laisvės tiek, kiek galbūt tai sukurs papildomo spaudimo kiekvieną metimą įsimetant ir siekiant jį pataikyti. Nu, spaudimo niekas mane kelia ir esu įpratęs jau taip. Ir kai buvo Amerikoje, turėdavo atkarpų, kuriuose išleidžia vidurį rungtynių ir turi pataikyti. Bet taip pat ir vasaros lygo praeitais metais, tai čia nieko naujo ir manau esu pasiruošęs. Treneri Viktoras Vembanjama, San Antonijaus Spurs pašauktas šiemet, ar gaus patarimų iš jūsų, kaip žaisti nugarai krepšį? Tobulinti, atrodo. O ką čia bendro turi surinkti? Ne? Nu, tiesiog, kadangi galima pavės šitą klausimą. Turim trenerių štabą, manau, kad visi turėsim progą prisiliesti. Sezonas tikrai bus ilgas, manau, kad jis ten tikrai bus ilgiau negu vienus metus, taip kad visi turės progą pakalbėti, pasižiūrėti ir padirbti su žmogu. O krepšininkai šiandien sužinojo, kad bus prisijungs, kas prisijungs prie vyrų rinktinės? Turim dar. Davidai, tai dar gal galėtum išsiplėst, koks tas jausmas, kad vis tiek pagrindinė rinktinė pirmą kartą atsidūrė pagrindinės rinktinės sąraše? Jo, tai kaip ir čia anksčiau esu minėjęs, tai yra vis tiek svajonė, bent jau man. Ir nežinau, dėjau darbo stengiusi, būna, kai nesiseka, matėme rungtynėse, ten griūni, slysta kamuolys, bet tai yra proceso darbas. Bet smagu, džiugu, bet reikia grįžti prie darbų ir važiuoti toliau, žiūrėti, stengtis pakliūti dvyliktuką. Čia irgi matysim, kaip seksis. Labai akivaizdu, kad matėm Europoje tave dar vienokį, dabar jau visiškai kitoks grįžęs ir pridėjęs labai daug to žaidimo su kamuoliu. Kiek tai yra akcentas tavo tolimesniam tobulėjime, tas žaidimas būtent su kamuoliu, o ne be jo? Tai šią vasarą realiai ties tom labai daug tą akcentavau, nes kaip ir visą laiką tą turėjo, bet matome anksčiau. Yra momentų, kai jau pavargsti, nesi ant tiek užtikrintas, ar slysta kamuolys, ar kažką, tai čia, manau, didelė dalis mano ateities planų. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.